Artimiausią naktį debesuota su pragiedruliais. Vietomis nedidelis lietus dulksna. Kai kur rūkas. Vėjas silpnas. Žemiausia temperatūra 1-6 laipsniai šilumos. Rytoj dieną debesuota, didesnėje šalies dalyje nedidelis lietus, dulksna. Vėjas besikeičiančios krypties 4-9 metrų per sekundę. Aukščiausia temperatūra 4-9 laipsniai šilumos. Vilniuje be žymesnio lietaus. Žemiausia temperatūra naktį 1-3, aukščiausia dieną 5-7 laipsniai šilumos. Trečiadienį kai kur nedideli krituliai. Temperatūra naktį nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 šilumos. Dieną 1-6 laipsniai šilumos. Ketvirtadienio naktį vietomis nedideli krituliai. Naktį ir rytą kai kur plikledis. Temperatūra naktį nuo 4 šalčio iki 1 laipsnio šilumos. Dieną nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 laipsnių šilumos.